Pasvalio pieno žvaigždės ir Jonavos CBet. Tokios komandos susitinka. Ekipos, kurios, na, tarsi geretas po daugiau kaip 16, lygiai po 16 Edvino Šeškus. O čia prasiveržimus ir taškai krepšyje. Jis Kučkauskis. Geras perdimas Vuskyčių ir taškai krepšyje. Puikus. Martynas Ikmantavičius. Vaitkus atgal, Kurmonavičius meta tritaškį ir dar kartą pataiko, kol kas ir Artūras Valeika aikštėje. Čia prasiveržimas ir du taškai krepšyje, vos 5 sekundės buvo. Ir dabar žaidimas vienas prieš vieną, Elenas ir Gerito perdavimas ir dar viena klaida iš karto, greita ataka ir taškai krepšyje. Na, tokiose situacijose. Trys. Ir metimas iš tolimos distancijos dabar žaidžia nugarą. Veiro metimas ir pasiekė tikslą. Dustinas Veiras ir atliko prieš šį krepšininką. Vėl gera užtvara ir puikiai žaidžia Veiras. Atlieka rezultatyvų perdavimą. Matys Ikmantavičius. Ir puikiai atliko perdavimą. 2 plus 1. Ikmantavičius. 47-35. Ir čia koks metimas. Kalbant apie CBet komandą. Vaitkaus prasiveržimas, pražanga ir taškai krepšyje. Ignas Vaidės atakai, Bičkauskis dabar prieš Vaitkų, metimas iš toli ir pataiko Ignas Vaitkų. Čia nėra. Atgal perdavimas, Furmanavičius iš toli ir dar trys taškai krepšyje. Į kampą Furmanavičius veržiasi, atlieka gerą perdavimą ir dar kartą 2 plus 1. Želietovičiui dabar jau perdavimas į kovo, į kojas labai negeras. Geretas greitoje atako ir du taškai krepšyje suklydo. Martynas manydamas ilgiau. Šeškus čia keičiasi gynyboje pieno žvaigdė. Šeškaus metimus iš toli ir pataikė. Aikštėje ir vėl rizikingas Ikmantavičiaus perdėjimas. Geretas dėjimas iš viršaus. Minutės sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Bičkauskis žaidžia nugarą. Ir jo taškai. Sugeba Dovis Bičkauskis į gynyboje Jonava ir vėl puikiai pasiteisinęs sprendimas. Po to ir du taškai sugrįdimo Furmanavičius. Veržiasi Furmanavičius ir taškai krepšyje. Na štai tas metikas rungtynės. Šeškus. Yra ten Vuskyčių. Šeškaus plauteris ir taiklus metimas. Atgal perdavimas ir iš toli nuo lentos. Jis vėl lieka prieš Pacevičių. Vėl Pacevičius negali žaisti labai kietai. Ir Vuskyčiaus puikus žaidimas nuka. Vėl keičiasi gynyboje Sibet. Veiro metimas iš toli. Neranda, kam gražinti Vuskyčius. Meta ir pataiko Vuskyčius. Jie rengia, keičiasi gynyboje Sibet. Metimas Veiro netaiklus, kovo dėl kamulio. Ir tą kamulį nusiima Sibet. Taigi ši komanda iškovoja pergalę.